Sveiki vaikai, aš esu brolis. Kiti mane dar vadina kaimo gražuolis. Šiandien turiu padaryti gerą darbą, padėti jums įveikti užduotis. Mokysimės aritmetinių veiksmų atlikimo tvarkos. Įsimink, kai reiškinys sudarytas iš kelių veiksmų. Pirmiausia, reikia atlikti daugybos veiksmą, paskui sudėti arba atimti. Reikia štai apskaičiuoti šį reiškinį. 90 minus 4 kart 5. Taigi, pirmiausia, sudauginame 4 kart 5 lygu 20. O tada atimame iš 90, atimame tai, ką gavome sudauginę. 90 minus 20 lygu 70. 4 ir 5 jau iškrenta iš šio žaidimo, lieka skaičius 20. Nesuklysk. 55 plus 5 kart 7 lygu. Pirmiausia, sudauginame. 5 kart 7 lygu 35. 5 iškrito iš šio žaidimo, 7 iškrito. Vietoj jų dabar žaidžia skaičius 35. 55. Plius 35 lygu 90. Atliksime vadovėlio ir pratybų užduotis. Patikrinkite, ar teisingai išspręsti uždaviniai. Inga atrakcionų parke pirko 2 bilietus suktis gyvūnų karusele. Štai. Ir vieną bilietą kilti apžvalgos ratu. Kiek litų jis sumokėjo už bilietus? Sprendimas. 2 plus 2 plus 3 lygu 7. Arba galima taip spręsti. 2 kart 2 plus 3 lygu 7. Teisingai, Inga sumokėjo 7 litus už bilietus. B. Mantas atrakcionų parke pirko vieną bilietą suktis gyvūnų karusele ir 2 bilietus kilti apžvalgos ratu. Kiek litų jis sumokėjo už bilietus? Sprendimas. 2 plus 3 plus 3 lygu 8. Arba 2 plus 3 kart 2 lygu 8. Pirmiausia, sudauginame. Gauname 6, tada prie 6 pridedame 2, gauname 8. Atsakymas – 8 litus sumokėjo Mantas už bilietus. Labai svarbu štai įsidėmėti. Pirmiausia, atlikite daugybos veiksmą, paskui sudėties arba atimties. Daugybos veiksmas turi pirmumo teisę. Taigi, apskaičiuok. Sudauginame, tada atimame. Sudauginame, po to atimame. Ir visas kitas užduotėles atlik. Bitininkas iš 4 avilių iškopė po 9 kg medaus. Kiek iš viso kilogramų medaus jis iškopė? Iš 4 avilių po 9. Iš kiekvieno avilio po 9 kilogramus. Kiek iš viso kilogramų medaus jis iškopė? O dabar galvosūkis. Perskaityk ir pamėgink jį įveikti. Pratybų užduotys. Apskaičiuok, parašyk atsakymus ir nuspalvink
tas vietas, kur yra atsakymai. Ir gausi užduotį - nuspalvink gatves, kuriomis važiuoja troleibusas. Jas žymi šių pratimų atsakymai. Sėkmės!